Krizės ištinka penktadieniais. Laida Krizės ištinka penktadieniais pristato Birželio 7 dieną vyksianti komunikacijos konferencija PR Impact Awards. Laida remia Mediascopas LT, patikima žiniasklaidos stebėsena bei išvalgos jūsų komunikacijai, rinkodarai ir reputacijos valdymui. Mediascopas, taupome jūsų nervus ir laiką. Sveiki visi, čia Giedrė Bielskytė ir eteryje laida Krizės ištinka penktadieniais. Ir šiandien svečio kėdėje pas mane sėdi Kotryna Tamkutė, Lietuvos laisvosios rinkos instituto komunikacijos vadovė, viena iš pernai metų top 10 komunikatorių. Ir šiandien mes pakalbėsime apie tai, apie visai kitokį komunikacijos būdą. Tai institutas nėra nei verslo organizacija, nei valstybinė organizacija, netgi gal sunku būtų priskirti ir viešojo sektoriaus organizaciją, bet Kotryna, man atrodo, apie visą tai papasakos pati. Labas, Kotryna. Labas, Giedrė. Tai vis dėlto, kokia jūsų organizacija ir kuo išsiskiria jūsų komunikacija, kągi jūs su šituo žvėrimi komunikaciniu darote savo veikloje? Taip, tai Lietuvos laisvosios rinkos institutas, čia tokia mano mantra, kurią turiu pakartoti prieš kiekvieną laidą, kad galėčiau ištarti kitus žodžius, tai mes esam smegenų centras arba idėjų kalvė, dar jeigu verstumėm pažodžiui iš anglų kalbos. To angliško think tanko vertimo tokio ir nėra kažkokio sutrumpinimo smegenų kalvė? Jo, smegenų centras. Kažkaip labiau apie analitinį centrą kalbam, tokiu būdu iš karto pozicionuojamės, ar ne, kaip viešosios politikos sprendimus siūlanti organizacija, kuri iš tikrųjų, kaip paklausėt, koks yra veiklos modelis, tai tiek veikloje, tiek komunikacijoje mes esam tarp labai daug dalykų. Tarp valdžios institucijų ir piliečių, jeigu komunikacijoje, tai komunikuojam ir kaip mokslininkai, bet ir kaip komunikatoriai. Esam ir tarp darbuotojų, ir tarp darbdavių, ir galima būtų labai daug įvardinti vairių tokių dalykų, tarp mokesčių mokėtojų ir mokesčių administratorių. Tai kadangi dirbam su viešosios politikos sprendimais, tai mūsų tikslas yra jos pasiūlyti, o kaip mes tai darom, tai remiamės pagrindinėmis vertybėmis, kurios ir išskiria analitinius centrus, smegenų centrus visame pasaulyje nuo jūsų minėtų ir viešųjų įstaigų ir verslo institucijų, tai Lietuvos laisvosios rinkos instituto atveju tai turim laisvą rinką, ką diktuoja pavadinimas, ribota valdžia ir asmeninė atsakomybė. Tai, žodžiu, apibendrinant, tai siūlom viešosios politikos sprendimus, remiamės vertybėmis ir užsiemam švietėjišką misiją. Čia iš to, ką girdžiu, tai jūs apskritai esate vos ne kaip komunikacijos agentūra, nes na, visi, aš turėčiau įtarimą, kad visi jūsų kolegos darbuotojai turėtų būti ir greičiausiai yra tam tikro lygio komunikatoriai. Na, jūs veikiate edukacinėme lauke, švietimo lauke, viešosios politikos lauke, na, tų, kaip čia, suinteresuotų pusių ir dalyvių aplinkui turite labai daug, tai lengva ar sudėtinga dirbti su kitais komunikatoriais, kurie iš principo gal nėra komunikatoriai? Tai iš tikrųjų labai įdomiai pavadinot, mes kartais patys gal juokaujam šiek tiek, kad esam kaip komunikacijos agentūra, bet mūsų vadovė Elena Leontjeva, jinai visą laiką pasakoja, kad institutas veikia 30 metų nuo 90-ųjų. Ir, kaip sako, tais laikais nebuvo nei komunikacijos agentūrų, nei tų komunikacijos specialistų tiek daug. Ir, sako, mes ką darydavom, kad mūsų sprendimai būtų išgirsti, kad mūsų analitiniai tyrimai būtų pamatyti. Tai, sako, vieną kartą atspausdinom, nepasakysiu kokį tiksliai tyrimą, bet analizę ant šviesiai mėlyno popieriaus, nes neturėjom kitokio. Ir tada, sako, aš keliauju pas politiką, vieną politiką į kabinetą ir sakau, va, žiūrėkit, mes čia kalbam apie tai, gal galim pasiūlyti sprendimus kažkokius. Ir jis sako, jo, atsimenu, kažką lyg tai siuntėt, bet nebežinau dabar. Ir tarp tų visų jo popierių ant stalo didelės krūvos matosi mėlynas popierius. Tai sako, va, Elena, tai buvo vienas iš tokių ankstyvųjų komunikacininkų žingsnių, komunikacijos žingsnių. O toks praktiškai partizaninis marketingas. Jo. Tai tą ir darom. O atsakant į klausimą dėl to, ar sunku, ar lengva, tai iššūkių yra įvairių.
šiuo metu turim tikrai jauną komandą, tai iššūkis yra daugiapusis. Viena vertus, daug dėmesio skiriam analitiniams ir ekspertiniams darbams. Kita vertus, mano didžiulė atsakomybė ir darbas yra paruošti juos komunikuoti. Tai nepaisant to, kad noro turime labai daug ir noro būti išgirsti, noro būti tie, kurie pasakom svarbius dalykus, bet to intuityvumo, ar ne, kas, pavyzdžiui, komunikacijos specialistams dažnai atrodo tiesiog paprasta komunikacijos abecelė, kas yra mūsų auditorija, į ką mes kreipiamės, kur jie apsiperka, kas jiems skauda. Tai šitus klausimus mes su jais kasdieną dirbam ir juos analizuojam. Tai ir sunku, ir lengva, bet kai prisijungiau prie Laisvos rinkos instituto, juokaudavau, kad pati savo esu komunikacijos departamentas. Mano kolegos juokaudavo, kad mes visi esam tavo komunikacijos departamentas ir tikrai nesi viena toje savo komandoje. Tai. Tu pradėjai kalbėti apie tikslinės grupės ir aš pradėjau čia svarstyti, tai kaip vis dėlto jūs išsirenkate tas tikslinės grupės, nes tu minėjai, kad jų yra labai daug ir iš principo nuo mokesčių mokėtojų iki verslininkų, nuo privačių iki įmonių, nuo, nežinau, verslo darytojų ir pirkėjų. Jūs neturite labai tikslios grupės. Kaip jūs dėliojate savo visą tą matricą komunikacinę? Jo, tai strategiškai ir ne pati didžiausia, jeigu kalbam apie auditorijas, tikslinė auditorija, tai yra visi rinkoje veikiantis žmonės, gyventojai, subjektai. Labai tikslu. Jo, tai yra labai tikslu ir tai yra labai sunku sufokusuoti, bet priklausomai nuo temos ir priklausomai nuo srities, ta auditorija labai greitai susifokusuoja. Pavyzdžiui, visai neseniai minėjom pagarbos mokesčių mokėtojams dieną, tai nepaisant to, kad visi esam mokesčių mokėtojai ir su visais reikia kalbėti apie mokesčių mokėtojus, mes stengiamės susikoncentruoti, susifokusuoti į tokias grupės, kaip, pavyzdžiui, mokesčių administratorius. Tai pagal įstatymą galim ant rankos pirštų suskaičiuoti, kiek tų mokesčių administratorių turime. Ir tada labai tiksliniai taikyti jiems komunikaciją, ta prasme, kad siūlyti, pavyzdžiui, sprendimus, kurie galėtų palengvinti paties mokesčių administratoriaus darbą, ar ne, kad nereikėtų tiek daug tikrinti mokesčių mokėtojų. Kita vertus, kalbėti apie mokesčių mokėtojus galim su teisininkais, advokatais, nes jie yra tie žmonės, kurie turbūt pirmiausia susiduria su teisės aktais ir kuo jie yra sudėtingesni, kuo jie yra sunkiau paruošti, tuo tiek teisininkui, tiek galiausiai mokesčių mokėtojui yra sudėtingiau. Auditoriai, buhalteriai taip pat yra ta auditorija. Tai stengiamės labai fokusuoti per tai, kam ši tema skauda. Aš labai visą laiką darbę su ekspertais labai mėgstu tokį pratimą, kad užsidėkime veidą ant savo auditorijos. Kas yra tas konkrečiai žmogus, su kuriuo mes kalbam. Jeigu, pavyzdžiui, kalbam apie institutas turi švietimo centrą, leidžia ekonomikos vadovėlius, pilietiškumo programas įvairias, tai koks yra tas žmogus, kuriam mes turime kalbėti apie tai, kad štai pasirodė 8-asis ekonomikos vadovėlio leidimas. Ar tai yra moksleivis 5-os klasės ar ne, ar tai yra mokytoja, tarkim, netgi ar iš privačios mokyklos, ar iš viešosios mokyklos, ar tai yra, nežinau, verslininkas regione, kuris... O gal moksleivio mama, kuri suinteresuota, kad vaikas suprastų ekonomikos dalykus? Taip, šitą auditoriją šiaip yra aktyviausia. Tikrai, tai aš labai taikau šitą pratimą ir iš tikrųjų įdomu yra tai, kad vėlgi grįžtu prie to, kas mums yra intuityvu, rengdami komentarus, pavyzdžiui, tam pačiam naujienų portalui mes kaip komunikacijos žmonės dažnai žiūrime, kas yra tas skaitytojas, kaip jisai atrodo, kas jisai yra toksai ekspertams ar ne, ar žmonėms, kurie mažiau dirba su komunikacija, tai nebūtinai yra intuityvu. Ir tai nebūtinai yra taip paprasta apsibriežti, tai pavyzdžiui, kas yra tas verslo žinių skaitytojas ir kam tu tokiam rašai tenai, arba kam tokiam mes darom žinių radio laidą ir panašiai. O kaip pačios problemas atsirenkate? Na, tiesiog ar tai yra jau viešoje dienotvarkėje, ar yra problemų, kurios, nežinau, intuityviai, kaip sakote, jaučiate, kad laikas iškelti, kaip dėliojate visą tą dienotvarkę savo?
Jo, tai aš vėl atsakydama turbūt pradėsiu nuo didelės auditorijos ir paskui susmulkinsiu. Tai o jūs gal, dabar jau paklausiu, gal jūs turite ir tą žemėlą apie tos auditorijos. Man atrodo, čia jeigu kolegos klauso mane, tai mielai pasižiūrėtų jūsų, jeigu turite apsirašę, apsibrėžę tą žemėlą. Turite tokį žemėlą? Jo, turim, aš turiu ir man tas yra labai svarbu turėti, nes kitaip tiesiog labai lengva pasimesti ir labai lengva pamesti dalykus. Tai turime. Dabar kaip atsirenkame, tai... Problemas. Jo, problemas, klausimus, kuriais dirbame, žodžiu, kadangi auditorija yra plati, stengiamės fokusuoti, kaip tai padaryti, tai turim tokį, čia labiau ekspertinę pusę jau dabar linkstu, temos atsirenkamos yra analitiniame, ekspertiniame lygmenyje, tai turim tokį mechanizmą, vertinam vidinį ir išorinę perspektyvą. Išorinė yra, ar šita tema, šita problema, ar šitas atvejis kažkoks yra svarbus mums strategiškai. Tai vadinasi, ar mes kalbam apie, ar tai yra dėl žmogaus laisvės kylanti problema, ar dėl privačios nuosavybės, ar mes turim kalbėti apie ribotą valdžią. Tai ar svarbus strategiškai ir ar galim padaryti poveikį. Čia prie vidinės, prie išorinės dar kartą. Kai kalbam apie išorinę perspektyvą, tai galim, žodžiu, ar ta tema mums yra svarbi strategiškai, dėl žmogaus laisvių, dėl privačios nuosavybės ribotos valdžios, kokį mastą ir kokį poveikį jinai gali turėti ekonomikai, šalies biudžetui, tai yra sritis, kurios mums aktualios. Ir tada vertinam vidinę perspektyvą. Tai ar turim išteklių, atsakyti tą problemą, ją išanalizuoti, pateikti sprendimus ar atsakymus ir ar galim padaryti poveikį. Ar galim pakeisti požiūrį, ar galim pasiūlyti kažkokį geresnį sprendimą. Tai žodžiu, tai labai ilgai atsakant, tam tikras mechanizmas egzistuoja, kuris vat, būtent rinkdamiesi temą turim atsakyti šituos klausimus. Bet iš principo jūs turite na, tą poveikio nedarimo dalį ir turite tą komunikacinę dalį, kurios iš principo kaip ir susiję, kaip matuojate komunikacinę dalį? Na, kas jums yra sėkmė? Mhm. Labai geras klausimas. Kas mums yra sėkmė, tai... Bet komunikacinė prasme. Aš suprantu, kad taip. Klausimo, ekspertinio klausimo greičiausiai yra tam tikras greičiausiai ir nežinau, įstatymo pokytis galbūt, ne, galbūt ten visuomenės kažkokio susidomėjimo lygis klausimų, spaudimas visuomenės, o komunikacinė prasme? Taip, tai komunikacija yra toksai, aš labai vertinu ir tikrai labai vertinam kaip institucija, tada, kai tiek tema, tiek galbūt požiūrio kampas į temą pradeda kalbėti kitų lūpomis. Tai ką turiu galvoje, pavyzdžiui, vėlgi susiję su ekspertiniu darbu. Turėjom situaciją per pastaruosius metus, kai sparčiai kilo kainos, augo infliacija. Ir vienas iš paaiškinimų šitai situacijai, kurį mes pasiūlėme, buvo tai, kad atsirado labai daug pinigų, buvo prispausdinta daug pinigų, jie atsirado rinkoje ir tai sukėlė kainas. Pagrindinis aiškinimas daugiausiai atmesdavo šitą argumentą. Kai mes pradėjome girdėti iš išorės ekspertų, pavyzdžiui, nekilnojamo turto srityje arba kitose srityse, kad jie, tarkim, šiuo atveju būsto kainų kilimą jau aiškinę per pinigų spausdinimą ir per pinigų kiekio padidėjimą, mes tai laikom savo komunikacijos sėkmę. Tai iš principo jūs irgi siekėte virusinių kampanijų? Taip. Ar veliatės į tuos klausimus, na, kur žinote, kad pralaimėsite? Na, iš principo, aš suprantu, kad yra klausimų, kur jaučiatės galite padaryti poveikį, greičiausiai yra ir klausimų, kur jaučiatės galbūt nelabai galite poveikį daryti ir gali būti, kad, na, šiek tiek būsite ir nulinčiuoti viešoje erdvėje, ar veliatės į tokius klausimus? Taip, į tokius klausimus veliamės tikrai ir per šitos vat, darbo metus institute tikrai vardinti galima būtų, kuriuos vėliamės nori žinojom, kad turbūt nebūsim išgirsti iki galo, bet tiek mums kaip organizacijai, tiek mums kaip žmonėms dirbantiems organizacijai buvo svarbu apie tą temą kalbėti ir buvo svarbu pabrėžti tuos klausimus kurie, ir tuos aspektus, kurie nebūtinai yra išgirstami. Tai jeigu galiu paminėti pavyzdį, ar ne, tai buvo per pastaruosius metus Europos Sąjungos institucijose, koridoriuose vaikščiojo toksai skaitmeninių rinkų aktas, reguliavimas realiai nutaikytas į didelius interneto žaidėjus
Ir mes buvom tie, kurie sakėm, kad viskas yra gerai, reguliavimas, tikslai yra gražūs ir tikrai jų reikia, bet už juos susimokės vartotojas. Ir nepaisant to, kad yra problemų, kurias ir mes patys identifikuojam, tiek dėl monopolijos rinkoje susidarančios, tiek dėl kitų blogų dalykų, reikia turėti galvoje vartotojo perspektyvą. Tai nebuvo išgirstas šitas argumentas tiek, kiek būtumėm norėję ir tikrai buvom susilaukę ir kaltinimų dėl to, kad ginam didžiuosius žaidėjus ir kad jiems tai yra patrauklu. Tai mes laikėmės pozicijos, kad vis dėlto vartotojui yra tai svarbu ir šiuo metu jaučiam kiekvienas ir per socialinių tinklų Facebook'o ir per Google pasikeitimus, kad tai mus pasiekė. Bet aš turiu tokią nuojautą, kad na, jūs ir savo įvaizdį, reputaciją vertinate truputėlį kitaip negu, nežinau, verslas arba valstybės institucijos, nes jeigu veliatės į tokius klausimus, kur žinote, kad būsite apkaltinti kažkuo, tai ar na, įsivelsite į nelabai patogią diskusiją, tai tie reputacijos įvaizdžio, gal ne tik reputacijos įvaizdžio klausimai, jie turėtų būti irgi na, svarbus jums viduje, kaip jūs tą klausimą sprendžiate. Taip, nes jūs irgi, na, kaip organizacija, taip įvairiapusiškai esate vertinami rinkoje. Taip, tai šitie klausimai nebejotinai yra svarbus, nes didelę dalį sudaro komunikacija ir nuo to priklauso, ar esam išgirsti, ar nesam išgirsti. Ir tikrai turim ir projektų, ir iniciatyvų, ir produktų, kur reputacijos klausimas visą laiką iškyla. Tai mes tikrai labai daug dirbam su mokyklomis, su ugdymo įstaigomis, per vadovėlius, per švietimą, tai tą reputaciją turim žiūrėti ir turim vertinti. Vis dėlto, kadangi tas pamatas, kaip minėjau, yra vertybinis, mes negalim nuo jo nusisukti. Jeigu mes matome, kad yra paminami ribota valdžia ar asmeninė atsakomybė, jeigu yra iškeliami kiti aspektai, nusisukimas nuo jų mums yra dar didesnė reputacijos žala. Pavyzdžiui, gali būti tikrai tokių klausimų, kad bet tai žiūrėkite, tai čia buvo apie ribotą valdžią, jūs nieko nesakėt. Tai mes renkamės sakyti ir renkamės reaguoti. Paminėjai mokyklas ir vadovėlius. Nėra daug Lietuvoje organizacijų įstaigų, na, aš nekalbu apie mokyklas arba kitas viešasias įstaigas, labai edukacijai skirtos, kurios dirbtų su vaikais. Tai aš sakiau, kad tą klausimą užduosiu. Tai šokat ir dainuojate tik tokią jau? Dar ne. Bet jau ruošiatės, žingsnelis jau dėliojate. Jau ruošiamės. Jo, turim nuostabę kolegę mano Justiną, kuri per pastaruosius metus labai daug išaugo komunikaciją ir aš esu tikra, kad su kolegijų pasipildymu irgi mano komunikacijos komanda jau nebesu viena tame departamente, tikrai šoksim ir dainuosim. O kuo išskirtinė ta auditorija? Na, vaikų auditorija, jaunuolių auditorija, kaip jūs su jie dirbate? Taip, tai iš tikrųjų ta auditorija yra ta, kuriai mūsų sudėtingas kalbėjimas, kuris ir iš manęs turbūt šiandien girdisi, yra per sudėtingas ir per daug burtažodžių. Aš labai stengiuosi išsiugdyti tą atsparumą visokiems monetariniams ir fiskaliniams politikoms ir subsidiarioms atsakomybėms, bet aš perimu šitą pokalbį ir šitas sąvokas. Tai yra ta auditorija, kuri negirdi ir nėra tame, bet tiek mūsų produktai, tiek mūsų komunikacija yra labai per praktiką ir per patyrimą. Tai mano minėta Justina, jinai, kai keliauja į mokyklas ir kai vaikams kalba, pavyzdžiui, apie tai, kad pasirinkimas šiandien miegoti ilgiau ar atsikelti anksčiau yra ekonomikos principas. Jinai pateikia tai per va tokius praktinius pavyzdžius, per praktinius pasirinkimus. Turim tokią įdomią, nežinau, kaip simuliaciją galbūt tai galima pavadinti, kas yra brangesni, deimantai ar vanduo. Ir vaikai labai labai įsitraukia į tą diskusiją ir jie iš tikrųjų diskutuoja ir galvoja, tai kas čia yra brangiau ir kuriais atvejais tai brangiau. Mūsų pilietiškumo iniciatyvos ir programos labai daug apima tų klausimų, kurie jiems yra šiandien aktualūs. Bet iš principo tai yra daugiausia tiesioginiai kontaktai su vaikais mokyklose, jų pačių... Taip, tiesioginiai kontaktai ir... Labai daug veikiam per mokytojus, per mokytojų bendruomenę, tiek ekonomikos, etikos, istorijos. Tai vat, vėlgi neseniai turėjom nacionalinę ekonomikos viktoriną.
tai įrankis mokytojams jau ateiti pas vaikus ir jiems kalbėti apie ekonomiką ir leisti patirti. Tai ar dviratis šiandien brangiau kainuoja man ar telefonas ir ar aš keiščiau juos ir kas iš to išloštų. Mūsų laidos laikas jau į pabaigą. Aš tikrai nekantraudama, Kotryna, lauksiu jūsų šokančių ir dainuojančių TikTok'e. Labai norėčiau pamatyti, nes yra šiek tiek tų iniciatyvų visokiausių socialiniuose tinkluose, bet man atrodo, kad jų yra per mažai ir mūsų ir šiaip bendras visuotinis finansinis raštingumas gal jau irgi nusipelnė to šokių ir dainų socialiniuose tinkluose. Mes dėja nespėjom aptarti to sudėtingumo ir paprastumo klausimo ir dar daug klausimų, kurių neaptarėme, bet aš tik noriu pasakyti, kad Kotryna taip pat veda laidą Žinių radijoje, tai aš kviečiu klausyti ir jos, ir gal jinai tenai atskleis iš tikrųjų kitus dalykus, kuriuos nespėjome apkalbėti šiandien. Svečiuose pas mane buvo Lietuvos Laisvosios rinkos instituto komunikacijos vadovė Kotryna Tamkutė. Aš dar tik priminsiu, kad visus ir komunikacijos, ir nekomunikacijos kolegas kviečiu Birželio 7 dieną dalyvauti komunikacijos šventėje, konferencijoje pilnoje gero turinio PR Impact Awards. O čia buvo laida Krizės ištinka penktadieniais ir aš Giedrė Bielskytė, o mano laida galite dar kartą paklausyti Žinių radijo interneto puslapyje. Krizės ištinka penktadieniais. Laida Krizės ištinka penktadieniais pristato Birželio 7 dieną vyksianti komunikacijos konferencija PR Impact Awards. Laida remia Mediascopas LT, patikima žiniasklaidos stebėsena bei įžvalgos jūsų komunikacijai, rinkodarai ir reputacijos valdymui. Mediascopas, taupome jūsų nervus ir laiką.